Sveiki, visi su jums sveikinuose Šaidis, naršinimą žaidžiame privačiame lietaus serveryje ir esame dabar kažkur prie kalno, na gerai, ne prie kalno, prie mano namų ir nelabai, sakyčiau, daug kas pasikeitė, nelabai kas ir pasikeitė pas mane, nes aš pakankamai mažai žaidžiau, na žodžiu, buvo visokių reikalų ir labai daug žmonių prašė, na, atrankos video. Tai dabar iš tikrųjų darau atrankos video, tai aprašymė yra anketa, kurią norite arba galite užpildyti ir galbūt pasiseks pateikti, nežinau, tiesiog serveriai truputį trūksta žmonių, gal yra kokie, nežinau, 9, 8 kažkur žmonės, čia, na, seni žaidėjai, apie kuriuos aš buvau kalbėjęs ir jo, pasitenkite užpildyti gerai anketą, patarčiau daug prirašyti, na, jeigu tikrai jau norite serverį, tai prirašykite daug, pasitenkite kažką padaryti gero. Ir dabar aš esu savo namuose, ne, čia buvau pastatęs tokį keivą, čia buvo keivas, bet aš persigalvau, aš jį nugrioviau, man kažkaip labai šalti priminė šalčią serverį. Na, iš tikrųjų buvo tokia idėja, bet kažkaip pastebėjau, kad čia nelabai derinas. Pasitačiau Nether portalą, visai neblogai. Tik buvau Nether nuėjęs biškį kvarco pamaininau ir glaustauną pasiėmiau. Čia mano fermytė, kuri neužsodinta kažkodėl ir aš kažkur girdžiu zombi, bet manyčiau jis ir kažkur po žemės čia. Kažkur. Na nesmė. Čia kažkur yra zombis, bet nesigilinom. Ir jo, aš čia realiai gyvenu kaip ir pradėjau biškį dirbti ties ežerų, visur va medieną išklotą, žino, čia šonai, nulyginau viską, smėlis tengiuosi keisti, na čia jau kelių dienų senumo darbas, gal savaitės jau. Per streamus truputį iš tikrųjų dirbau, buvo keli streamai, per juos truputį dirbau, apšyčiu čia visą aplinką, enchanting table, dar 16 tik lygis, tai labai mažas, na čia. Čia studas įdėjau, čia iškepė mano staunas, ten va kur mano ciucikas, jis čia nuslydo, ten kažkur maininau, buvo keivai, jo, prisimaininau 13 deimantų, taip susiradau lengvai tos deimantus, bet maininu, iš nugaros atėjo zombis ir nukirto iš 3 smūgių, jis buvo su šarvais ir ginklu iš kažkur gavęs, tai biški sad. Vieną mirtį va gavau iš to dalyko, nu biškį pasimainau nelabai daug, tiesiog gavau va 8 emeraldus, kas yra mano manimu pakankamai gerai. Ir jo, čia biškį resursų turi savo inventoriai, ten cucikas, paskui čia cukrandrės, ne, čia, va čia yra jau mano namo įėjimas, na kaip kur aš gyvensiu, čia turiu žaukti tiek vyt. Jo, vyt turi užaugti, bet man atrodo, jie čia neauks, nes jiem reikia, nežinau, šviesos ar kažko tokio, nes tie auga, o šitie kažkaip nelabai. Tai pakeisim, jeigu ką, nežinau, skrandrės įdėsim ar kažkas tokio. Tai ir čia yra mano karvių ferma, kuri veikia beprotiškai garsiai ir jie paspaudė, subrydini, ir jos pačias pradeda mirinėti, va, pačias tiesiog miriniai. Va, pačios miriniai, nes tiesiog jų būn čia per daug ir jos susispaudžia ir bam, pačios numiršt ir aš kažkodėl jas gavau. Tai va, čia tiek dabar yra mėsytės, pusantras tako, kurią aš žinoma iškepsiu, čia mano cucikas. Čia biškį reikėjo ten daryti tokius dalykus, tai nežinau, kažkur dizainas bus galbūt toks. Tikriausiai stengsis išlaikyti tokį dizainą, bet jį yra labai sunku išlaikyti, na, su medienu ir to stone brickų labai sunku išlaikyti man visą tą dizainą. Ir nelabai iš tikrųjų žinau, kur kas gyvena, nes aš esu labai toli nuo spawno, na, 2000 blokų nuo spawno, tai mano manimu yra pakankamai toli. Ir aš realiai nelabai norėjau ilgą video kurti, aš tiesiog norėjau pranešti, kad yra anketa į serverį, būtina išpildykit, būtina turėti Discordą. Metų tas skaičius nėra labai ten privalomos, kažkas tokio, na, 9 metų tikrai nemanau, kad priimsiu žmonės, tai dar čia, kaip man, truputį tiltuks pasikeitė, tiltuks toksai,
nelabai man patiko, kaip buvau pirmai pastatęs. Tai biškį pakeičiau ir čia realiai nedaug kas ir pe pasikeitė. O žiūrėk, nusipurtė cuciks. Labai gerai. Ir jo, kol kas tik tais tiek aš padaręs, nes sakau, labai mažai žiūrėjau, buvau kelis streamus padaręs ir viskas. Tai ačiū, kad žiūrėjo šitą video, jis buvo toks trumpas, tiesiog informacinis kaip ir. Su jumis buvo Šaidis, nepamirštum paspaus patinka mygtuką. Užpildykim tą anketą į serverį galbūt pateksite ir galėsime visi kartu pažaisti. Tai iki kito karto. Ate.